Sveiki, įrašau šiandien tokį trumpą video, noriu papasakoti apie nuomojamus kambarius Vilniuje, Justiniškių rajone. Tai iš tikrųjų ten yra 3 kambarių butas ir tie kambariai atskirai nuomojami 3 žmonėm. Tai dabar aprodysiu jums butą. Butas yra 1 aukšte, rajonas ramus, viskas gerai. Šalia yra parduotuvė, stotelės, tai einam į vidų ir papasakosiu plačiau. Tai va, tai butas atrodo tik užėjus. Čia yra iki lubų spinta. Čia yra daiktų, kurie bus irgi išvežti, išvalyti, čia galima pasikabinti, ten pasidėti kažkokius irgi drabužius, daiktus ar nenešiojamus batus. Taip pat va čia veidrodį atsidarius matosi apačioj vieta batams iš abiejų pusių, ten ir čia. Ir tada papildomai yra dar visa tokia lentyna, irgi bus atlaisvinta, ir 2 stalčiukai. Va taip. Koridoriai yra šviesa ir einam toliau virtuvę. Taip, tai čia yra virtuvė pas mus. Yra mikrobangė, aišku, viryklė, šaldytuvas. Yra net tosteris su virduliu. Va taip atrodo virtuvė. Yra stalas su 4 kėdėm. Langas. Parodysiu iš šitos pusės, kaip atrodo. Dar keliai dalykai liko, aišku, reikės išsivalyti, bet esmę galit pamatyti. Toliau einant iš virtuvės galim užeiti į 1 kambarį. Taip, tai 1 kambarys atrodo taip. Jis yra didžiausias iš 3. Iškart pasakysiu, televizoriaus nebus, jis bus išvežtas. Visa kita pasilieka. Čia yra tokia sofa lova, kuri išsilanksto. Printerio irgi nebus. Čia yra stalas, langas, išėjimas į balkoną. Štai balkonas toks standartiškas. Taip kambarys atrodo iš šito kampo. Taip atrodo iš šito kampo. Erdvus, nemažas. Yra daug kur pasidėti daiktų vietų. Ir apie šitą kambarį tiek. Galim eiti dabar. Einam pagrindinį koridorių. Čia yra vat vonia, tualetas. Parodau 2 kambarius. Tai jie daugmaž panašus. Čia yra lovas, stalas su kėdė. Tokia spinta, staliukas. Ir kabikla būtiniausiams drabužiams. Taip pat čia yra balkonas, iškart parodau, va. Ir iškart einam į paskutinį kambarį, tai jis atrodo panašiai, buvo priimtas sprendimas įrengti daugmaž vienodai, kad nesiskirtų. Čia irgi stalas, spinta, lentyna, tai yra stalas, lova, sofa lova ir kabikla. Čia išėjimo į balkoną nėra, visose kambariuose yra žaliuzės, šviesios sienos. Malonios spalvos. Taip atrodo iš šito kampo. O taip atrodo dar ir iš šito kampo. Taip, kambariuose nėra papildomų spintų uždarų dėl to, kad čia vat išėjus iš kambario, tarp šitų 2 kambarių yra tamsusis kambarys, kuriame yra įrengta drabužinė. Čia aišku šitų daiktų nebus, viską išveš. Va čia galima irgi pasikabinti papildomai drabužių ir 3 žmonės iš 3 kambarių tiesiog pasidalins tarpusavę šitas lentynas ir galima bus drabužius laikyti čia, labai patogu, neužima kambarį vietos. Tai va, čia toks sprendimas. Šito tamsio kambario yra dar vienas tamsusis kambarys, kuriame yra skalbimo mašina. Šitie daiktai irgi visi kiti bus išvežti, yra papildomų lentynų saugot kažkokią buitinę chemiją ar panašiai. Va, čia yra pakankamai lentynų, skalbimo mašina pasilieka, galėsit naudotis irgi. Tualetas paprastas, nieko įspūdingas, nieko ypatingas, tiesiog tualetas. Vonio irgi dar yra likę daiktų, jau bus išvežti, tai čia vat yra kriauklė su veidrodžiu ir dušų kabina. Čia vat taip atrodo ir čia yra gyvatukas, ne elektrinis, šildo visada. Čia galima pasikabinti rankšluosčius ir halatus.
Tai va toks būtų butukas, visai jaukus ir tvarkingas, yra internetas, yra visa būtiniausia technika. Šeimininkai norėtų išnuomoti kambarius merginom, geriausiai, kad tai būtų dirbančios merginos, tai jeigu susidomėjot, parašykite čia. Taip pat jie norėtų, kad čia gyventų tik merginos, jokių porelių ir jokių vakarėlių. Sutartis būtų pasirašoma metams ir kaip ir visur būtų imamas užstatas. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu kas susidomėjo, parašykite man į Facebooką ir iki kito karto. Ate.